Gana įspūdinga dabar pažiūrėjus į ryto sudėtį, ten matyti eilę Žalgirio jaunimo sistemoje užaugusių žaidėjų. Prie tavęs dar yra Echodas, Masiulis ir Uleckas. Kaip manai, kai dar visi žaidė dubleriuose ir kažkas būtų pasakęs, kad va jūs keturiesi už kokių 6-7 metų visi kartu žaisit ne Žalgirį, o ryte, kaip būtumėt tada sureagavę? Geras klausimas, manau būtų kiek gal netikėta, bet vis tiek rytas topinis Lietuvos klubas, tai manau, kad nebuvo visai nerealus variantas ir dabar yra taip ir, žinau, yra tas ryšys tarpusavę, vis tiek daug metų pažįstami, tai manau, tas padės. O nebuvo būtent tada vat, anksčiau kažkoks principo reikalas prieš ryto žaist, prieš ryto dublerius? Na, tada buvo vis tiek, ta priešprieša visada yra ir visada bus, tai dabar vis tiek persikėlė kitoj barikadų pusėj, tai dabar tas pasijausmas žaist prie Žalgirį bus. Tau vis dar 23, bet dėl tų įspūdingų pasirodymų jaunimo krepšinį, iš esmės, nuo pat 16 metų jau visi gana ilgą laiką gerai matomas, stebimas. Kaip manai, ar tas ankstyvas dėmesys ir spaudimas padėjo tau ir ar išmokai su tuo tvarkytis? Na, manau, vis tiek jo, kai tiek laiko esi kaip ir padinimų stiklų kažkiek, prie to jau esu, manau, visai pripratęs. Dabar vis tiek, kai žaidžiau užsienį, to dėmesio gal kiek mažiau ir nėra tiek daug šnekama apie tai, tai kažkiek buvo trūkęs, bet dabar vis tiek grįžus į rytą, manau, to dėmesio bus daugiau ir to, ir nežinau, vis būsiu, manau, vėl kaip padidinimų stiklų, bet tas tiesiog stumia, manau, priekį ir dar tave geresnių žaidėjų, kai kiekvieną sekundę žinai, kad turi atiduoti viską, nes bet kas gali būti panaudota prieš tave. Spėju, kad ypatingai tas dėmesys Lietuvoje krenta ant žaidėjų, nes aukštam lygiu jų nėra tiek daug ir kiekvienas toks blikstelėjimas atrodo užkuria kalbas apie naują Marčiulionį, naują Jasikevičių, naują Kalnietį. Neturėjai žvaigždžių lygos po tokių palyginimų? Nežinau, vis tiek ten buvau jaunas, tai tada gal atrodo, kad viskas gali būti lengviau ir taip toliau, bet kai vis tiek eini žaisti po įvairias lygas Europoje, ten vis tiek visi gyniai daugumą yra amerikiečiai, mažesni, jų skillsetas yra geras ir tikrai nėra lengva prie čia žaisti, tai vis tiek viską reikia įrodyti ir vyrų krepšinis vis tiek žymiai sunkiau nei vaikų krepšinis, žymiai daugiau taktikos ir tas tiesiog, kai kiekvienais metais žaidi prieš gerų žaidėjus, tai tas tai kaip žvaigždžių lyga tokio dalyko nelabai yra, nes vis tiek tu visada ant žemės turi stovėti ir kiekvienas varžybos kautis įrodyti savo vertę. Per kol kas trumpą šiaip karjerą jau teko praleisti eilę metų užsienį, Ispaniją, Estiją, Prancūziją, Italiją, Vokietiją. Tikrai nemažai jau skirtingų kultūrų išmaišiai, skirtingų krepšinio mokyklų patyrei. Ar išskirtum iš jų vieną kažkokią svarbesnę patirtį, kuri labiausiai prisidėjo prie tavo karjeros ir galbūt ir prie asmenybės tobulėjimo? Na, nežinau, man labiausiai gal patiko Vokietijoje, žaidžiau ten 2 metus ir 2 skirtingose komandose, bet ta pati lyga tikrai yra stipri ir žaidimo stilius priimtinas ir buvo smagu ten tiesiog žaisti, tai tie gal 2 metai Vokietijoje man patiko labiausiai, o šiaip realiai kiekviena šalis yra kažkiek skirtinga, tos lygos skiriasi. Italų lyga ir Prancūzijos yra daugiau amerikiečių, kiekviena komanda realiai turi po 5 užsieniečius amerikiečius, tai tas žaidimas toks daugiau laisvo pobūdžio, Vokietijoje gal kažkiek daugiau taktikos, nežinau, biški skirtingas krepšinis, tai nežinau, manau, iš visų pasiėmiau kažką naujo ir patobulėjau tose vietose. Kur mažiausiai patiko? Mažiausiai patiko gal, nežinau, gal Ispanijai. Barcelona. Bet ten buvau realiai tik tai antrojo lygoje pusę metų, tai sunku pasakyti.